atsidėkojom pirmą pusę, sugebėjom realiai 16 taškų atlošti, reiškia, galėjom. Pirmą pusę buvo, aišku, baisi, manau, čia ir aš padariau klaidą, gal kad reikėjo truputį, gal keistą, mes antrą pusę pakeitėm gynybos sistemą, gal ją reikėjo truputį anksčiau keisti. Nes visi buvo tokie apsimieguoję, bet tai nepasiteisinamas, kad pirmą pusę pralaimėt kamuolius 29-12 ir 12 kamuolių jie tiek paėmė kamuolių, kiek mes iš vis jie polimė. Nu, tai čia sakau, da gerai susiklosti. Visumoji, kas krenta, aišku, pasikartosiu, matėt, kiek laiko žaidėm be pirmo numerio. Leonavičių žaidžia pirmo numeriu, nu, tai žinau čia. Visumoje, Varnauskas praleido tą savaitę, iš vis žmogus įsibalansavęs. Ir aišku, nu tai antrą pusę reiškia parodė, kad mes galim žaisti ir mes turim žaisti. Bet šiandien, manau, ir dar pritrūko žmonių, kur, kaip sakant, galėjo kuris išeit, keitinėjau, bet eidamas žmogus neįnešė nieko. Antro kelinuko gale kažkiek tai įnešė tokio gaivumo Ignas Lukošius, kur kai išėjo ten įdėjau vieną tokį, pabėgiojo, bet sakau, nu yra kaip yra, aš galvojau, kad mes tas dvi rungtynės žaidėm namie su Pasvaliu Lietuvos ryto, tikrai solidžiai žaidėm, galvojau, mes jau ateinam, bet aišku, Lukauskio netektis čia mums labai yra didelis dalykas, bet pasirodo, kad pas mūsų dar vis tiek tie linksmieji kalneliai. Yra vienas rungtynė sužaidė, vieną kėlinį sužaidė. Taip neturėtų, bet sakau, pasikartosiu. Tai čia yra tas dalykas labai svarbus, kad kai sunku komandai, faktiškai deriniai neišeina, ar kas turi pirmas numeris žaisti paprastą pick'n'rollą, 2-2 ir išmetinėjo tos kamuolius. Pas mus to nėra. Ir visos komandos tai žino. Reiškia, mums telieka žaisti komandinį žaidimą, kurį mes žaidėm antrą pusę. Pirmoj pusėje nu, kamuolys absoliučiai nevaiškia. Manau tiek. Gera ir smagu už tašką. Iškovota, tikrai iškovota. O erzina toks dalykas, atsinešimas užsieniečių ir kai kurių ten dar žaidėjų, tas toks požiūris. Nu, tai maždaug čia vėl 20 taškų jau čia su kažkas tai liktai jau. Ir pradeda visi bairuoti, pradeda dabar būti, nežinau, ko čia, Lebronais Džeimsais visi čia būna, tada pradeda čia, kaip čia pamandravoti. Ir vat staiga gaunasi toks šlamštelis toks, gale reikia vėl susispausti ir vėl reikia kažkaip tai nugalėti tuos prienus, kurie yra gera komanda, reikia tai suprasti, suvokti. Čia mes nežaidžiam su, nenoriu nieko įžeis, bet ant kokią nacionalinės lygos komandą. Lietuvos krepšinio lyga, čia nėra, kaip čia 100 kartų kartuotų, nėra ką pasiūsti. Čia žmonės stengiasi dirba tie prienai, ten 100-tūkstantiniai žmonės laksto, Gesevičius, broliai, ten Lukauskiai ir visi kiti, nu superinė komanda supirkta. Kažkas čia sako, senukai, kokie jie senukai, čia tos patirties mums čia tokia Juventus, tai mūsų žaidėjom, tai čia nežinau, čia jeigu kaip žinot, prieš rungtynės išbėga, žaidėjas su berniuku ar mergaitė, tai mes išbėgtumėm su savo tėvu. Tai neužtektų tos mums patirties, ką jie turi krepšinio aikštelėje. Tai fantastika, tai kokia komanda, tai vat jie tą ir įrodė. Mes truputį atsipalaidavom, leidom savo, kaip sakau, nu, ir gavom keletą metimų iš karto. Ir jie grįžo į galimybę kabintis į rungtynes. Negaliu pasakyti, kad mes nekontroliavom. Taip, mes sukontroliavom tas tokias ekstrines sudėtingas situacijas, bet tai visko galėjo būti, nu kaip pavyzdys, gale Gušikas, laisvas, ten dėjimas turėjo būti, padarėm derinį po minutės, nu jis nepagauna ir iššoka kamuolys į autą. O tai 2 kartus būtų atsitikę ar kažkas, tai ir vėl jau būtų panikėlė, dar kažkas ir vienas į kitą, kas čia kaltas dabar, o kaltas liktų treneris, aišku. Tai va, tai tą balvonizmą mes bandysim išmušti iš galvos. Piktas esu po tokių rungtynių, iš tikrųjų. Vietoj to, kad paimti ir komandą ten 20 taškų ir išlaikyti pranašumą, ne, tai prisidarom rūpiš. Nu, bet aišku.
prieš rungtynės, jeigu būtų kas pasakęs, bus jau džiaugęsis ir plius vienas. Reikia suvokti. Su Prienai žaidžiam. Gera komanda. Čia nepradėkite tik tai klausimų, kad jie čia seni, dar kažkas. Aišku, mes bandėm tą naudoti strategiją, bėgom, ėjom, mušti juos iš kvepavimų ir visų kitų dalykų. Jinai labai neblogai pavyko pirmoje pusėje. Nu, bet sakau, antroje pusėje jau nebebėgam čia kažką, tai nu, va, taip ir gavosi. Tai smagu, aišku, laimėti 11 taškų yra gerai, bet aš manau, kad galėjom dar geriau sužaisti. O treneris to ir turi sėkti. Kas nutikė Zacharovai, kad jis taip laikės atrodo? A, jis rusas yra, jam per ausį kartais reikia duoti gerai. Režimo nepažymė? Nu, tenai ta tokia šalis, jinai įpratus prie autokrato, suprantate. Jeigu jį biškį paleidys, leidžia savo per daug. Iškrenta iš šeimos, iš juventų šeimos. Jis pradeda daryti tokias, nu, revoliucionierius, kaip sakant. Bet tai... jis gali būti ramus dėl savo likimo, nes jau pastarasis 5 minus. Ką reiškia revoliucionieris, ką jis daro? Jis nutrūksta, kaip nekeista, jisai toks, nu... Nu sportinio režimo? Ne, prie ko čia sportinis režimas. Iš sportinio režimo, jeigu man neįdomu, kurie nutrūksa nuo sportinio režimo. Tai jeigu nutrūksa jis 3 kartus prieš rungtynės. Bet tai jisai turi išėjęs padaryti to, ką mes susitarė ir reikalavom. Dabar šeškiukas dengia mūsų Hamiltoną. Žaidžia man Hamiltono, ne, jis gauna, šveičia 3 taškai tą pusę. Bam, iš karto ant greito gaunam, vietoj to, kad turėtų -4 iš karto situaciją. Jau 12 lyko, vietoj to, kad 16 turėtų ir vėl jam rankos nusvirtų. Nu, va taip, va tokio lygelio dar žaidėjai reiškia, aišku, aš pats pasirinkau, neturiu čia nieko priekaištų, dirbam su jo galva, su kūnu ir su viskuo, ko tik gali. Ir tikiuosi, kad jisai tikrai padėti, jis gali padėti, jis potencialą turi. Bet žinot, atsiprašau, kad čia kažkaip gal nacionalistiškai nuskambėjo jisai rusas, tai aš tik norėjau pasakyti, kad jo savybės tokios, nu jisai toks, jam nusispjaut biškį, va taip, žinot. Lietuvis tai jisai ten žinot, jis kantrus, atsakingas, o tenai biškiai, Aha, panašiai, tai va, ir yra kaip yra. Trenerį Kenį Geinsas buvo širinėjęs su komanda, tiesiog šiandien dar nenorėtų rizikuoti tokį situaciją, kas taikė. Taip, buvom sutarę, kad jeigu jau būtų ten tokia situacija, kažkas iš antrų, trečių numerių sudėtingiau jausis, tai tada mes galbūt jį būtumėm kėlę, bet šiaip dar ir daktarai pasakė, kad nuo kitų rungtynių jau jis gali pradėti žaisti. Tai aš laukiu, tai bus Kėdainiai, Karaliaus Mindaugo namuose ir aš jau jį įvedinėsiu į formą, kaip tik man labai tas tinka. O dar šiai dieną jisai treniruotėsi silpnai atrodė, bet taip. Aš žinau, ką galima iš jo sulaukti, man tai yra svarbiausia. O kaip jis mano, jis jau pilnai visiškai atsigavęs, kokį iš demonstruoja pasirodymą treniruotis, ar nėra kažkokio? Ne, tai vat jokių būdų jis dar nėra atsigavęs, jam reikia 2-3 dienų, kai jisai tai sukrūtės treniruotis 2-3 dienas, jisai eis tada į varžybas ir bus įtrauktas į tą sudėtį, kurį žaidžia. Ar